Brangūs kariai ir krašto apsaugos sistemos darbuotojai. Kalėdos yra laikotarpis, kai norisi stabtelti, prisiminti ir padėkoti jums už nuveiktus darbus. 2014 buvo pilni iššūkių metai, kurie pareikalavo iš mūsų visų papildomų pastangų, kantrybės, susitelkimo ir ryšto stiprinti mūsų šalies gynybinę galią. Visų jūsų pastangų dėka mes tapome stipresni, užtikrinti, kad mūsų valstybės ir žmonių saugumas yra garantuotas. Dėkoju jums už sąžiningą tarnybą. Tegul jūsų kilnė misija bei kasdienės užduotis ir kitais metais lydi nekintančios vertybės, tokios kaip atsakomybė, pilietiškumas, siejamos su kario profesija. Žvelgiant į kitus metus, norisi pasidžiaugti augančiu finansavimu, žmonių palaikymu ir vienas iš svarbiausių mūsų prioritetų išlieka kariuomenės stiprinimas, kario apginklavimas modernia ginkluote, sudarimas geresnių tarnybos sąlygų. Nes tik stipri kariuomenė gali užtikrinti šalies saugumą ir garantuoti jos piliečiams ramų darbą. Artėjančių šventų kalėdų ir naujųjų metų proga sveikinu visus Lietuvos karius ir tuos, kurie tarnauja čia Lietuvoje, ir tuos, kurie yra operacijose, misijose. Sveikinu jų šeimos narius ir linkiu, kad namuose visada būtų ramuma. Atskirai noriu pasveikinti Lietuvos kariuomenės kūrėjus, savanorius, Šaulių sąjungos narius ir linkiu visiems sveikatos, laimės, šilumos, stiprybės jūsų darbuose tarnaujant tėvynei ir ramybės jūsų šeimose.